Likus savaitei iki pirmojo 2020 metų Lietuvos automobilių ralio čempionato etapo Žemaitijos ralio, daugiau nei 20 lenktynininkų susirinko į Tauragnų apylinkes, kur vyko ralio testai, leidė ne vienam jų pirmą kartą šiemet pramankštinti raumenis sukiojant bolido vairą. Taip pat tai buvo ir puiki proga patikrinti įvairius automobilių nustatymus bei techninę jų pusę. Šie ralio testai buvo puikiai treniruoti ir oficialiai Lietuvos automobilių sporto federacijos media komandai Nordis Media Team, kalbinusiai lenktynininkus, fotografavusiai bei filmavusiai testus. Sveiki visi, labai smagu sugrįžti nuo sofos fotelio į šitą fotelį. Metus laiko beveik nevažiavę esam, testai prie Žemaitijos rally. Pagrindinis tikslas Lietuvos čempionatas, kaip ir visada. Aišku, važiuojam irgi aukščiausius tikslus turim, visą laiką nusiteikę rimtai. Daug dirbam, treniruojamės ir einam link to tikslo. Tikimės, kad pavyks. Techniką turėjom tikrai ilgą laiko tarpą pasiruošt, viską vat, susivest, net spėjom gražiai ir išvaizdą padaryti. Techninė dalis irgi viskas naujai perinkta, padaryta, surinkta. Tai šiandien tikslas ramiai pavažiuot patestuoti techniką, o Žemaitijos ralį jau pilnai duot gazo. Tai kviečiam visus atvykti, palaikyti mūsų ekipažą ir pamojuot šalia trasos. Ką jūs turėjo važiuoti, bet tam pasirodo buvo susiplanavę jau prieš porą mėnesių kažkokia išvyka ir taip gavosi, kad susikirto planai, tai sakau, aš pavažinėsiu biškį. Tikslų didelių nėra, nu pabandyti mašiną kažkiek, pakabą pabandyti, kažką pakeitėm. Praeitą testą kardaną nusukėm, dabar pakeitėm patestuoti, tiesiog pabandyti mašiną. Man gal biškį prasijūdint, jau senai važiavęs, prieš Rokiškį šiek tiek. Antri testai šiais metais. Tai visiškai antri šiais metais, tai turėjome praeitą savaitę ketvirtadienį Zarasuose testuką, šitas antras yra. Mes taip tikslingai bandome daryti, nevažiavome į tokius smulkesnius ar sakykime, mažai naudos atnešančius testus. Važiavom vienus ir dabar kitus atvažiavom tam, kad patirti tą tikrą ralio skonį. Tai buvo praėjusi ketvirtadienį Zarasų vieni iš greičio ruožų, kurie vykdavo visą laiką 300 leiks rally. O šiandien va, dienos rally arba vinterio ruožai. Tai na, ir automobilį pareguliuot bus kur ir pasibandyti techniką. Four over crest, 40, five left, 30, six right, 80, crest, four right, 100. Left 780, right 7 keep, jump 100, left 760, right 6 late, keep, jump vidurio 100, jump vidurio 150. Go left.
visai mums pirmas, mes pirmą kartą, pirmas ekipažas ir draugas, neįskaitęs. Bandysim, mokomės, turim trenerį padeda, pamoko, pasako, Evaldas Jateika. Ir susirašyt padeda ir pasako, kaip reikia daryti tą dalyką. Progresas yra, aišku, priečiai pasimaišė biškį kelią. Vienabino pasikrovėjo. Patikrinam stabdžius, labai gerai sustojęs. Vienabino pasikrovėjo paskutiniam ruožė. Buvo sukyje briedienė, su briedžiuku išėjo mūsų pasitikti. Tai laimiai, kad jie išsiskyrė iš šonus, ta prasme, viens į vieną pusę, kitas į kitą, spėjom prasilenkti. Tai va, šiaip pasikrovėm adrenalino gerai. Žemaitėjai pasiruošė? Patikrinti manom, stabdžiai, nesugedom stipriai šiandien, manom, kad pasiruošė. Mašiną atlaikė, viskas gerai. Testai atliko savo paskirtį, ištestavom, sulūžo, kas turėjo sulūžti, tai dabar tikimės, kad Kelmėj viskas bus gerai, nes gal nebeliktų silpnų taškų. Iš pradžių pirmi kilometrai tokie prisišaudimai, pajautimai, tai dar su dideliu rezervu važiavom visus testus. Tai jau tik į galą, paskutinius užvažiavimus jau taip arčiau teisybės. Dar žinau, kur yra greičio nemažai pasilikę. Pavyko su Dominiku truputį pasistumdyti. Ir džiugina, kad bent jau šiandien laikai yra labai panašus, tai šiekių tokių optimistinių yra vilčių, kad galbūt mes ir Kelmėje būsime panašioje kovoje ir galimės pakovoti dėl aukštesnių vietų su domo. Tai ačiū organizatoriam, puikios trasos parengtos, daug tramplinų ir tokių nematomų posūkių, tai iš tikro labai gera treniruotė. Ir ką, susitiksim Kelmėje.